ką, gruodžio 31, šia nauji metai. Ir ką galvoju, tokia idėja man kilo gal prieš pusę metų, gal net dar seniau, kad padaryt tokį įdomų ferverką. Tai žodžiu atvarėm, pasižiūrėt kokių yra ferverkų ir rasiu tai, kas man tinka. Biškia eilės. Ką? Rūpate. Nu. Bent jau gal įknato. Žodžiu, pilnos eilės, bet negavau, nėra to, ko man reikia, vien tik tai skubai, dėžės, ten jau 100 eurų vaikšto pinigai, bet gavom knatą, o man knatas bus labai reikalingas, dabar važiuojam į savą, nes save yra tų tubų, kurių man reik, bandysim chemyčinti. Visiems 8% nauda. Rytoj visiems ferverkam 8? Rytoj. Eik tu. O šiandien 5% skaitosi. Gerai, ant ten. Nu va, čia kita. Kas čia gero? Va, irgi. O ne tokia pati tenais? A, jo. Po 2 eurus tas pats. Bet dėl mėsmalės efekto galima imti ir po eurą. Matai, ilgis tai realiai tas pats. Po 40 run, kiam šuviu. Atsiprašau, čia nais 40 šuviu šitam. Kur po eurą? Kiam? Kaip geriau daryt, mėsmalės efektą ar stipresnį? Taip. Aš tai labiau galvoju, gal mėsmalės efektą daryt? Jo, geriau mėsmalės. Turėsite 20 vienetų. Tak, pažiūrėjau. Po eurą. 20. Gerai, kortelę priimat? Gerai. Gerai, tikslas iš šitų padaryti vieną mašinganą, mėsmalę, nežinau kaip geriausiai vardinti, turbūt mašinganą. Jeigu lietuviškai tai būtų kulkosvaidis, tai buvo dilema imti ar storesnius, kur stipresnė šūviai, ar eiti ant kiekybės ir tiesiog daug šūvių ir padaryti tą vieną mėsmalės efektą. Gerai, ką man reikia dabar padaryti? Man reikia juos visus išlyginti ir suklijuoti vieną ruloną, vieną tokį guzą. Ir tada visus šitus knatus bandyti sujungti į vieną knatą, kad galėčiau patogiai užkurti ir laukti mėsmalės pradžios. Taip, jam čia tas dedulė visai geras, padovanojo. Apie 1,5 metro knato bus labai gerai sujungti. Ir mano draugai net neįsivaizduoja, ką čia aš padarysiu. Nes šiandien švesim naujuosius metus jacht klube. Ten restorano salė, nu kažkas to, kad tai bus labai daug liaudies. Tai čia bus geras surprizas. Dabar čia nais padariau lengvąją dalį. Tiesiog išlyginau viskas. Dabar ką reikia padaryti? Šitus visus knatus stengtis sugrupuoti arba iš viso, jeigu idealiausia, sujungti į vieną. Tai tam aš ir turiu 1,5 metro kabeliuko. Tai manau reikia bandyti su lipne juosta tiesiog skirti prie kiekvieną iš šitų, klijuoti šitą ir sujungti į vieną. Po to dar padarysiu rankinas, kad tiesiog ne taip kaip nors laikyti, o taip va vieną ir kitą taip, nu kaip tikri mašinganai laikosi.
viskas knatai padaryti. Turiu svarkę, tai turėtų greitai paimti šitą visą ir užsidegs, kaip tik su broliu šnekėjau. Nu, nebeltui, 20 metai, tai 20 ir ferverkų. Mašinganas, o dabar darom rankinas. Time for power! Dvidešimt ferverkų po 40 šūvių. Tai bendroji sumoj šitą bazuką, šitą mėsmalę turės 800 šūvių. Varom į balių. Balius prasideda, nu, ne tai kas prasideda, visi renkasi 7 valandą. Dabar yra be 3 minučių 7. Kaip visada vėluoju, jau kažkam tai reikia pagaminti mėsmalę. Žodžiu, čia susirinko mūsų virš 40 žmonių į ją klube ir susiskirstė salai skirtingomis šalimis. Mes gavome šalį Rusiją, tai reikėjo išrinkti pagrindinį patiekalą Rusijoje. 20 sekundžių. O iešmelį paėmėjai? Cigaretė, kumpis, lašiniai tipo, agurkėlis, svoguniukas ir degtinės stiklinė. Ir liko dabar 4 valandos iki ferverkų. Bus bomba. Gerai, 3 valandos. Einam fotkinti. Šalies dalyka, kurį turi beveik visos šalys, taigi savo šalies kalbą. Dabrug, bėla, vat, kalita, vat. Įlajakum, adžiat, birutė, ham, alkara, para, harap, alkarana, ilmant, amakul, ahli, basav, ahamman, ayala, ruskava, albalad. Čia buvo japonų. Bet man tai čia grinai kaip tu arabiškus ambinė, ne? MLD, jėte an, jonjuevo. Einam, aprodysiu jums, kur čia yra viskas. Vienas grįnas aukštaičiai buvo, sako Palangoj. Sako, susištėtėjom dar šadžiai, padarėm būtelį. Dar nėra šalta. Kiek čia laukė? Plius keli laipsniai. Šilčiau nei Nordkapio. Nu ką. Jar klubas. Žolytė, vanduo. Dar nieks neužšalė. Smėliukas. Blemačkė, kaip nenorėčiau šokti. Beje, Simonas dailydė organizuoja, nežinau, už gero mėnesio, gal už 2 mėnesių plaukimą ekete, galvės ežere, Trakuose, 25 metrų. Tai aš juo plaukiau prieš 2 metus. Buvo šalčiausia diena mano gyvenime. Ir dabar galvoju vėl šiemet plaukti. Tai bus ką veikti. Jo, bet oras geras. Galvoju gal droną pakelt. Kai pradės ferverkus kelti, nu vis tiek. Čia ferverkų daug nebus, bet ta kryptimi yra senamiestis. Tai manau, jeigu pakelčiau kokį 150 metrų aukštį droną, tai visai nemažai matytųsi ferverkų. Tai nežinau, droną turiu, jeigu kas. Jau giedrinasi, žvaigždės matosi, tai
bus neblogas vaizdas. Visi susitinkam dvigubam vakare sausio 15 dieną. Auri, šiam iki mumis. Sėkit jį, nes jis keliaus ten, kuris dar nežino. Viskas. Du dvidešimtieji sutikti. Balius tęsiasi, šokiai tęsiasi. Tai norim palinkėti laimės, sveikatos, žodžiu, užsispyrimo. Ir per 2019 metus turbūt sužinojau tokią, gal nesužinojau, bet tai, kad labiausiai strigo tokią frazę, kad pasiektum tai, ko niekad nesi pasiekęs, turi daryti tai, ko niekad nesidaręs. Tokia bum topinė, nežinau. Tai jums to visiems palinkėsiu, ko norit pasiekti, kad ir kosminio dalyko, galite daryti visiškai tokius dalykus, kur atrodė irgi kosminiai. Aš ką, turbūt prasiblaškysiu, prigėriau spraito. Jo. Nes vlogo pabaigos ten salį neįmanoma padaryti, nu, tos triukšmas žiaurus, žiauri tamsu, per tamsu. Šiai dar šiusos yra ja, klube. Tai jums gerų naujų metų, aš einu švęs toliau. Tikiuosi jūs irgi gerai atšventėt ir jau visi išsiblaivėt, pasportavot, atsigavot. Ir kaip visada, susimatysim rytoj, bičiuliai.